Labas rytas, labas, labas vakaras. Taigi, draugai, dar viena diena ir dar vienas sekmadienis kaime, kai varysime dirbti. O taip, viskas kaip ir gerai. Atsikėlėme, pasižiūrėjome Dragon Ball seriją, kuri buvo vėl nuostabi. Ta prasme, pasižiūrėjau visą laiką Dragon Ball ir vėl pasidarai laimingas visą laiką. Nesuprasi, kaip jis taip padaro, ta prasme, tas pats filmukas atrodo, tai tik tai dalykas, kurį tu žiūri, bet ta istorija ir tas prisirišimas jis tiek kažkaip tai persiteikia ir viskas yra labai gerai. Tai va, dėsime dabar į vidų, padėsime telefoną ir varysime vėl tenai toli, kaip ir vakar sakiau, todėl draugai, pradedam savo dieną, padirbam šiek tiek, nežinau, kada šiandien baigsime darbus, kiek sakė, biškį greičiau, bet abejoju, nes laikas tai būna. O taip, bandome šiandien kažką vis tiek nufilmuoti, pašnekėti biškį daugiau ir taip toliau, nežinau, kad vakar dienos atsivas buvo lėvas ir taip toliau, todėl reikia šiandien pasitaisyti nors šiek tiek. Tai va, pradedam savo dieną. Grįžom iš miško, pažiūrėkit mano rankas. Tav užme, geltonas rankas, ar kokios čia, ne, oranžinės, reikia sakyti, ne, geltonas. Nu, be žodžių, atrodo tikrai baisiai, plaukus biškį pabandžiau pastarkyti, bet neišėjo. Nu, žodžiu, draugai, padirbėjom tikrai nevaikiškai, blam, nusikaliau kaip žiauriai. Tav užme, pasiekiau savo maksimumą, vos parėjau namo. O dabar varame pavalgyti, ir tada važiuoti namo. Grįžom namo, persirengėm, tada šop, vėl išvažiavom ir dabar esame kažkur vėl miške. Aišku, šį kartą miške iš gerosios pusės, bent jau nereikia dirbti miške, tai yra labai gerai. Tai va, yra visokios supynės, Ukmergėj, tokių vietų dar randu kartais, kuriuose nebuvęs, nors gyvenu Ukmergėj, kažkur apie, kiek, 13-14 metų jau, tai visai neblogai. Tokio pasvaivar ir veikla, kad tiesiog va, vaikštėm dabar miške, galbūt vieną kitą kadrą geresnį dar pagausime ir visio. Mama skambina. Šiaip realiai galvojau padaryti tokį prikolą, kad pabandyti perėti, bet dabar supratau, kad man nereikia to jau. Aš į vakar eidamas ledu, taip dėjausi, kad... O jo, papa, einam su manim. Einam, žinai. La. Vlog goals. When I text to make you nothing, girl, you baby. Namo. Matė, be abejo. Tu šiandien įdomu, pamavau namo. Reikia gal vienčiokti, jau pagalvoju. Na, jei toks dalykas, tai kažkas pasiūlo 1000 eurų, duodavo taip ir 1000 eurų rankas, Aivaras paėmo, opa, su rūbais, be rūbų, gali vienčiokti kaip tik nori. Realiai, neblogas sandaris būtų, ne? Laisvi lengvi pinigai. Bet nieks man neduotų, nežinia, kad aš tikrai tai padaryčiau, ne, neskaitinčiau, nes į ežerą tai šokų nesenai. Man pagalvojus, reiktų praspėjot, ką įmekite, ne? Ir šokti, jekite. Uždyka. Nebent, galima padaryti taip. 600 laikų ir šoką mėkite, bet aš žinau, kad tikrai tiek nebus, todėl aš ramus. Bet jei tiek bus, tada brysi nevaikiškai. Todėl 600 laikų ir Aivaras labai stipriai tai pasvarsto ir galbūt padaro. Galbūt. Va, pasirenka medio, ne mane, tai ką žinau, kažkaip reikia tapti medžiu man. Tada ir mane pasirinkti. Vienas magas ką tik buvo parduotas, liko dar vienas, todėl visai neblogai. Biznis juda, ne? Tai yra tobulą. Tai va, druga, taip judame namo. Pliam, kokia gera diena šiandien. Pažiūrėkit, kas čia per tobulybę, ta prasme, keksiukai, bet tokie tobuliai. Hallelujah. Šiandien mes nevalgysime, vienoje pavalgėme toks tobulas, bet reikia pasilikti barakui, tai aš ne, kai būsiu tenai, ta prasme, taip skaniai suvalgysiu jas, manau. Todėl šitas reikės vežtis rytoj į Vilnių. Jeigu jie būna, svarbiausia, kad kai sėdėsiu prie kompo didinti šią epizodą, tai kažką veiksiu, nepradėsiu valgyti, nes Aivaru, tai žinote, gali veiktis blogai. Metas padaryti 26 atspaudimus, todėl... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138,
18, 19, 2, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 5, 6. Easy. Nors nežinau, bet tarsi, taip kiekvieną dieną darant, vieną dieną būna tikrai lengva, kitą dieną sunkiau, vėl kitą dieną lengva, kitą vėl sunkiau, todėl kai mušime rekordus, svarbiausia, kad būtų tai diena, kai būtų lengva. Pagalvojus po miško, tikrai buvo ką veikti, bet vis tiek nestojam, nes mes turime tikslą ir judame link jo. O koks yra tikslas? Per kartą padaryti bent jau 60. Nes anksčiau tikrai padarydavau drąsiai 65-70, net nejausdamas, bet dabar vėl praradęs tą formą, todėl reikia ją vėl susigražinti. Aš bet taip žinau, kaip reiktų susigražinti, ta prasme žymiai greičiau ir ką reiktų daryti ir panašiai, bet tiesiog apsistoju ties tokių dalykų ir visio, nes realiai tai reiktų daryti, ta prasme, kokius 4-5 setus įvairių atsispaudimų ir panašiai, tenai žodžiu, programą pasidaryti, tada taip viskas būtų gerai, bet kaip dabar, pabandome taip. Tam, ir kūti nebijo, jis sakė, kad tu gražus. Patinki žmonėms, tai davai, pozuok, žinai, tai va, ir kutis guli, šelmytė irgi miega, diena kaip ir baigta, vizodas irgi, ta prasme, čia buvo visai nebloga diena, man asmeniškai tikrai patiko, viską pasidarėme, ką reikėjo, ir nufumavome dar visai neblogą epizodą, žodžiu, aфиgena diena, ačiū jums, kad esate. Vėl yra nuotaika, vėl yra tas ryštas, vėl yra motivacija pradėti naują savaitę užtikrinti, todėl draugai rytoj sutiksime su nauju epizodu, su tokiais nuotykiais, kai vėl važiuosime į Vilnių, vėl būsime barakę ir tas dienas vėl bandysime išgauti iš kokias temas, todėl rašykite komentarus klausimus, temas apie ką norite išgirsti Aivaro nuomonę ir panašiai, o taip, šiandien viskas, ane šermit, vanakt sakyk visiems ir sutiksime dar rytoj ryte, peace out, yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Tai va, draugai, pabaigiam dar vieną dieną. Biškį jaučiu kokliuką nugarytę, bet normalu, kai toks rastus kiloju, bet man patinka. Ta prasme, tikrai patinka vis tiek, nesiskundžiu savo gyvenimu, kaip ir Herkutis manyčiau nesiskundžia, ne? Tai va, bye bye.